Sveiki, esu Tomas iš Kamado Bono. Esame Vilniaus Promo Cash & Carry gastro studijoje ir šiandieną mes gaminsime korejietiškus barbecue šonkaulius hot and fast būdu. Visi pripratę šonkaulius kepti 3, 4, 5 valandas, 3-2-1 metodu, vynioti į foliją ir taip toliau. Mes viską pasidarysime per 1,5 valandos. Daugelis galvoja, kad gerai iškepti šonkauliai turi kristi nuo kaulo, tokia būti košė, visa kita. Ne. Šonkaulis turi išlaikyti savo struktūrą. Esmė, kad kepant hot and fast būdu, šonkaulius naudojame plonus. Tai yra arba baby backai vadinamieji, arba spare ribsai. Jokių būdų negali būti tie stori šonkauliai su daug šoninės ant viršaus. Tai šiam receptui mums reikės šonkaulių, korejietiško barbecue padažo, barbecue prieskonių mišinio, teriyaki glazūros, kukurūzų, česnako laiškų, sezamo sėklų. Viskas. Grilių mes kūrensime restoraninėmis stambios frakcijos Texas Club anglimis. Ta viena įkūra šios anglis jums grilio temperatūrą išlaikys apie 10-15 valandų, jeigu kepsite iki 200 laipsnių temperatūroje. Kadangi šiandieną šonkaulius mes rūkysim, mums reikės dūmo, o kad jį išgauti, naudosime Texas Club rūkymo kubelius. Taip, tai pirma, ką mes turime padaryti, tai pasiruošti mūsų šonkaulius. Pradedam nuo to, kad nuimsime membraną. Šią membraną rekomenduoju visada nuimti kepant šonkaulius, todėl kad tada prieskoniai ir dūmas į juos įsigers žymiai geriau. Taigi, kai mūsų membrana jau yra nuimta, imamės prieskoniuoti šonkaulius. Toksai lengvas triukas ruošiant šonkaulius. Daug kas galvoja, kad juos reikia marinuoti 2 paras, parą, 10 valandų, susukti kažkur į maistinę plėvelę. Ne. Šonkaulius iš tikrųjų mes ruošiam prieš pat kepimą. Dar vienas labai svarbus dalykas. Uždėjus barbecue prieskonių mišinį, matosi, kad jisai dar nėra pilnai prilypęs prie pačios mėsos. Todėl rekomenduoju naudoti vandens ir acto, obuolių acto tirpalą ir tiesiog šonkaulius sušlapinti. Jūs galbūt esate įpratę šonkaulius kepti 110-120 temperatūroje, bet šituo būdu kepant mes kepsim juos 150 laipsnių temperatūroje, netiesioginėje kaitroje. Kepant šonkaulius hot and fast būdu rekomenduočiau juos vartyti kas 30 minučių, nes daugelio barbecue prieskonių sudėtyje yra cukrus, o prie tokios temperatūros cukrus gali degti. Todėl mes dabar jų nevyniojam į foliją, bet vartom vietoj to. Tai kol šonkauliai mūsų kepa, mums reikėtų pasiruošti glazūras. Susipilame į atskirą indelį korejietišką glazūrą, bet būtinai prieš pilant ją suplakame, dėl to, kad jinai savo sudėtyje turi aliejaus ir jisai tiesiog gali būti prasisluoksniavęs. Ir teriyaki. Ir smulkiai susipjaustome česnako laiškus. Tai mums liko kukurūzai. Mes juos dėsime į grilį likus 30 minučių iki kol iškeps šonkauliai. Juos apkepinsime ir tada glazūruosime teriyaki padažą. Taigi panašu, kad mūsų šonkauliai jau iškepė ir einam juos atsinešti ant pjaustymo lentelės. Jeigu nenorite sugadinti savo peilio, šonkaulius pjaukite juos apvertę, kad matytumėt, kurioje vietoje yra kaulas. Na kągi, pradedam dėlioti mūsų lėkštę. Šonkaulius jau paruošėme, einam pasiimti kukurūzų. Kukurūzus irgi pjaustome rekelėmis. Lėkštė mūsų beveik paruošta, šiek tiek galima dar paglazūruoti kukurūzus. Ir galiausiai viską papuošiam mūsų pabarstukais, tai yra sezamo sėklos ir česnako laiškai. Tai mūsų korejietiški šonkauliukai jau paruošti, skanaus.